Rubrika remia verslo ir švietimo organizacijų bendradarbiavimo programa Akademija et Kauno tiltai. Kiekvieną pavasarį gatvėse pamatome naujų dobių ir įtrūkių. Šaltis ir vanduo negailestingai sutrupina kelio dangą. Mūsų rubrikoje įdomioji inžinerija rodėme, kaip veikia šalies kelius atnaujinanti milžiniška Remix Plus mašina. Jį kelio dangą prikelia naujam gyvenimui, tačiau kas užtikrina, kad dangos būtų ilgaamžės ir duobės nekamuotų vairuotojų? Šias problemas nuo 1945 metų sprendžia Kauno tiltų laboratorijos darbuotojai. Vis labiau tobulinantis savo technologijas ir atliekantis asfalto ir jo sudedamųjų dalių bandymus. Susidomėję pakalbinome laboratorijos vadovą Saulių Etnerį. Specialistas papasakojo, kokie tyrimai atliekami ir koks jų vykdymo procesas. Tai kelio konstrukcijos kontrolė prasideda nuo apatinio sluoksnio sankasos. Tai sankasoje tikriname mes sutankinimo lygį, ar jinai yra pakankamai sutankinta. Toliau ant sankasos pilama šalčio atsparus sluoksnis, tai yra smėliukas, žvyras, kuris turi užtikrinti atsparumą šalčio konstrukcijos ir tikriname vandens laidumą, nes jisai turi būti laidus sluoksnis ir sutankinimą jo taipogi. Toliau seka skaldos pagrindas. Šitą skaldos pagrindo nusluoksnio medžiagą mes iš pradžių taip pat ištyrinėjam, pasižiūrim, ar jinai atitinka norminių dokumentų reikalavimus. Tada ją vėlgi objektuose tankina ir mūsų užduotis vėlgi patikrinti, ar jinai yra pakankamai sutankinta. Ir toliau seka paskutinis jau sluoksnis, asfalto sluoksniai. Visos šios medžiagos asfalto mišinio maišyklėje sumaišomos ir susidaro galutinis produktas – asfaltas. Patikrintas asfalto mišinys vežamas į objektus stebėti toliau. Taip pat klojant asfaltą patikrinti, ar jisai yra pakankamai sutankintas, kadangi jeigu nesutankinsi asfalto mišinio pakankamai, atsiranda tos vadinamos sutankinimo deformacijos. Laboratorijos darbuotojai patikrina naujo asfalto storį, tankumą ir įsitikina, kad jis atitinka projektinius reikalavimus. Asfaltį, jeigu paklosi asfaltą ir pakankamai nesutankinsi jo, jame liks daug oro tuštymių, kurios laikui bėgant nuo atmosferos poveikių, čia daugiau saulės gal poveikis yra šiluma automobilių ratų, tas mišinys dar tankinasi. Akmenukai, taip sakykime, jie tarpusavį prasislenka, nes jie turi vietos. Kai mišinys būna pakankamai sutankintas, tuštymių kiekis jisai taipogi yra, bet jisai yra optimaliose ribose, kur akmuo negali prasislinkti, neturi kur prasislinkti. Tokių bandymų per metus yra atliekama išties daug. Tai svarbiausiai parametrai tai būtų turbūt kelio konstrukcijų sutankinimo bandymai, nes kai visi turbūt žinome, kad kelio konstrukcija susideda iš kelių sluoksnių, ne iš vieno, tai yra ir sankasos, atsparaus šalčių sluoksnio, skaldos pagrindo ir galutinis jau eina asfalto sluoksnis. Tai visus tuos sluoksnius mes ir tyrinėjam, jų sutankinimą sudėti, kol daeinam jau iki viršutinio asfalto sluoksnio. Pašnekovas papasakoja apie provežas ir būdą, kaip užkirsti kelią tokio pobūdžio asfalto deformacijai. Bitumas panaudojamas, vėlgi bitumo rodikliai yra irgi labai svarbus, tai vieni iš pagrindinių yra penetracija ir minkštėjimo temperatūra, tai va, minkštėjimo temperatūra taip pat yra labai, nes kai žinom vasarą asfalto danga tikrai įkaista ir pasiekė 60 laipsnių, o bitumo minkštėjimo temperatūra yra, taip grubiai sakant, nuo 45 iki 55 laipsnių. Valstybinės reikšmės keliuose yra naudojamas polimerais modifikuotas bitumas, kurio minkštėjimo temperatūros yra aukštesnės žymiai, kad sumažinti tą šilumos poveikį. Dėl nepatvarių medžiagų nukenčia asfalto kokybė. O kadangi kelių danga sudaryta iš daugybės komponentų, kiekvienas jų turi būti nuodugniai patikrintas.
Laboratorijoje darbuojasi ilgamečiai specialistai. Šių žmonių dėka galime būti tikri, kad Lietuvos keliuose klojamas kokybiškas asfaltbetonis. Iki kito susitikimo.